Tai dabar kas yra mechaninis pažeidimas? Tai labai prastai. Ateina pas mane žmogus, tiksliau, ar jeigu ateitų pas mane žmogus su nupjauta ranka ir sakytų, Eimantai, ar tu gali man padėti? Ne, negaliu. Aš rankas atauginti negaliu. Jeigu, imkime kokį pavyzdį, paimkime, nu, kaip pavyzdys, migrena. Ne? Aš pats migreną turėjau nuo 4 metų amžiaus, būdamas vaikas, ir, pavyzdžiui, migrena man buvo 6 kartus per savaitę. Skausmas toks, kad aš negalėdavau eiti nei į darželį, nei į mokyklą, vėliau negalėjau eiti tam tikromis dienomis, bet tada, kada turėjau migreną, arba jinai dieną prasidėdavo, grįždavau namo, aš krysdavau į lovą ir aš turėdavau turėti šaltį, vėsumą, visišką tylą, nematyti šviesos, kuri, nu, atrodo, galva sproks, pykinimas, vėmimas. Ir tai buvo žiauru. Ir aš tą nuo 4 metų, aš turėjau panašiai gal, nu, berods iki 27 gal metų, turėjau šitą migreną. Ir mane tyrė, ištyrė begalės daktarų, profesorių. Tačiau niekas nerado priežasties. Šiandien aš žinau, kad niekas ir negalėjo rasti priežasties. Ir nepadėjo man kažkaip sumažinti tą skausmą. Aš tik tai gėriau saujas vaistų, kurie man padėjo sumažinti migrėno skausmą iki 5 kartų per savaitę. Suprantate? Iš 6 iki 5 kartų per savaitę. Ir tai man buvo kasdienybė. Aš ėjau į darbus, aš dirbau, turėjau šeimą ir taip toliau, taip toliau. Ir aš turėjau šitą nežmonišką skausmą. Jeigu aš galėčiau suskaičiuoti ir supilti į kibirą, į indą, kiek mano išgerta ketanovo, žinote, tas, kas turi, nu, begalinius nežmoniškus skausmus, sakykime, tai žino, kas yra ketanovas, tai kiek išgerta mano ketanovo, aš nežinau, ar į vieną kibirą tilptų tie ketanovo. Kaip aš turėjau tuo metu dar veikiančias kepenis, aš neįsivaizduoju. Nes ketanovas yra tiesioginis kepenų žudikas. Tai, reiškia, paimkime migreną. Tai galvos skausmas, tai yra simptomas. Tai nėra liga, tai nėra pasekmė, tai nėra kažkas. Tai yra simptomas, tai yra signalas, kad mano organizme yra kažkas negerai. Ane? Tai kas negerai, tai begalės priežasčių, kurių aš tikrai čia dabar neišvardinsiu, yra labai daug priežasčių, kodėl tai trūksta vandens, tai bloga mityba, užsikimšusios kraujagyslės, nervinė sistema, įtampa, nerimas, nefunkcionuojantis antikščių veikla, kurie hormonai išreguliuoja, numeris vienas, antikščių hormonai, sutrikusi antikščių veikla, pagrindinė priežastis išreguliuoti skydliaukės veiklą. Tai reiškia, ir taip begalės kitų. Tai čia yra simptomas. Dabar migrena, tai yra jau pasekmė. Mediciniškai vadinama liga ir pati kaip migrena yra ta tikroji. Netikroji migrena, tai jinai tiesiog atsirado, gyvenimo būdą pakeitė ir čiuk, viskas jinai dingo. Bet ta tikroji migrena yra pripažinta pasaulyje nepagydama liga. Nepagydama liga. Tai dabar žiūrėkite. Pasekmė yra migrena. Ir kas yra mechaninis pažeidimas? Kai migrena negydoma, neišgydoma ir nepašalinama, pradeda naikinti visą nervinę sistemą. Ir tada, kada migrena negydoma labai daug metų, jinai suformuoja mechaninius pažeidimus, kaip aš vadinu, vėlgi čia ne medicininis terminas, mechaninius pažeidimus, kurių atstatyti neįmanoma. Tai vat, kai aš deklaruoju visiems iki vieno, kad nepagydomos ligos nėra, aš esu 100% teisus, nes konkrečiai, jeigu, aš nežinau, aš nekalbu apie kitus, bet konkrečiai apie save, aš galiu bet kurį žmogų pastatyti ant kojų. Bet kurį. Bet kurį žmogų išgydyti, bet kurį žmogų pastatyti ant kojų, jeigu jis neturi mechaninio pažeidimo.